Architektūra yra valstybės kultūros išraiška, todėl siekiant geresnės jos kokybės ir buvo parengtas architektūros įstatymo projektas. Šis įstatymas yra architektų bendruomenės savivaldos užtikrinimas, tai laiko patikrinta ir efektyvi valdymo forma. Tai architektūros įstatymas yra unikalus dėl to, kad tokio iki šiol nebuvo ir architektų veikla buvo reglamentuota skirtingose teisės aktuose, o dabar turėsim vieną teisės aktą, kuriame bus apibrėžta architektų veikla ir nustatyti architektūros kriterijai vertinimo, architektūros kryptis. Ir na, tai yra pakankamai svarbu, turint omeny, kad šiai dienai šitas rytis yra reguliuojama skirtingų sektorių, skirtingų žmonių, skirtingų institucijų. Ir ne visada Lietuvos miestų ar miestelių vaizdas tenkina tiek visuomenę, tiek institucijas. Ir tikimės, kad architektūros įstatymai nustatytos nuostatos, reguliavimas padarys prielaidas turėti labai gražius Lietuvos miestus, estetiškus, harmoningus, na ir architektūriškai išryškingus. Ir kad mes tą rezultatą pasiektume, architektūros įstatymai yra nustatyti keli labai svarbus dalykai. Tai visų pirma, regioninės architektūros tarybos, kurias padės didesnius ar valstybinius objektus nukreipti tinkamą linkmę. Jeigu savivaldai ar visuomeniai kiltų abejonių dėl svarbių pastatų architektūrinės išraiškos, jie turės galimybę kreiptis į regioninės architektūros tarybos, kurios kaip ekspertai patars ir duos išvadą dėl statinių projekto ar dėl aikštės ar kažkokių viešųjų erdvių sutvarkymo ir na, tinkamo inkomponavimo į aplinką. Architektūros įstatymo koncepciją vyriausybė patvirtino dar prieš 8 metus, bet rengiant ir tobulinant jo projektą prireikė daugybės aptarimų, derinimų ir diskusijų. Buvo kreiptasi į suinteresuotas institucijos, sudarytos galimybės išsakyti savo požiūrius siūlymus. Kalbant apie architektūros įstatymą, tai pati pats faktas, kad įstatymas pasiekė Seimą, tai jau architektam iš tikrųjų yra didelis įvykis, kadangi įstatymo projektas buvo rengiamas beveik 10 metų ir nuolat atsirasdavo įvairių kliūčių, kodėl jis nepasiekdavo svarstymo priėmimo stadijos Seime. Ir šį kartą iš tikrųjų reikia pasidžiaugti, kad architekto profesija ir architekto priimamų sprendimų svarba pagaliau buvo patikėta ir suprasta, kad iš tikrųjų tai yra labai svarbis rytis palikta be aiškaus reguliavimo, be aiškios kažkokios sistemos, kurioje galėtume tikėtis kokybiškų sprendimų. Tai, kaip ir minėjau, architekto profesijos svarba, jinai pirmiausia išryškėja, kalbant apie šitą įstatymą. Ir kuo yra ypatinga šita profesija, tai tuo, kad architektas visada sprendžia klausimus kiekvienoje konkrečioje situacijoje ir kiekvienoje toje situacijoje ne visada bus teisės normos, kurios kažkaip aiškiai apribos, pasakys, kaip reikia elgtis ir panašiai. Ir nuo architekto kvalifikacijos, nuo architekto profesinės etikos, nuo to, kokiu būdu priimami sprendimai, labai priklauso galutinis rezultatas. Tai šitas įstatymas, jisai tuo ir svarbus, kad jis apibrėžia architekto profesinę veiklą, kas tai yra, kokius sprendimus jie priima, kokie kvalifikacijos reikalavimai jiem keliami, paskirsto funkcijas tarp įvairių viešo administravimo institucijų, savivaldos. Ir apibrėžia, kas yra nebaigtinių sąrašų, bet apibrėžia, kas yra viešasis interesas architektūros srityje ir mes jau imam suprasti, imam kalbėti apie iš tikrųjų architektūros reikšmę visuomeniai. Tai yra svarbus lūžis, gaila, aišku, kad tas lūžis neįvyko 10 metų atgal, prieš 10 metų. Architektūros įstatymas skirtas įtvirtinti architektūros kaip vienos svarbiausių ir ilgiausiai išliekančių žmogaus kultūrinės veiklos rezultatų svarbą, suformuoti vieningą architektūrinės, urbanistinės ir istorinės kultūrinės aplinkos sampratą, sudaryti sąlygas kurti profesionalią, kokybišką architektūrą. Priėmus siūlomą įstatymą bus sureguliuotos visos architektūrinės veiklos sritis.